Ar tai yra pasiteisinimas? Kochanauskas smūgiuoja ir... Koks įvartis! Aina sau! Va štai jums ir be apsaugų, štai jums ir be getro. Nu, kaip toj naujojų lietuvių dainoj, afigenai. Ar tai yra pasiteisinimas? Kochanauskas smūgiuoja ir... Koks įvartis! Aina sau! Va štai jums ir be apsaugų, štai jums ir be getro. Nu, kaip toj naujojų lietuvių dainoj, afigenai.